Kaip jums atrodo, koks svarbiausias įgūdis leidžiantis žmogui sukurti gyvenimą tokį, kokio būtent jis nori? Kokia savybė padėtų atverti kelią į laimingą gyvenimą? Su jumis esu aš, psichoterapeutė Danguolė Krupovnickienė. Ir šiandien apie pačią svarbiausią savybę, kurią verta išsiugdyti. Tai sugebėjimas valdyti savo mintis ir emocijas. Jei išmoksite tai daryti savo gyvenime, turėsite absoliučiai viską, ko norite. Ir pati didžiausia dovana, kurią galite savo padovanoti, mano supratimu, ir pati labiausiai atsiperkanti investicija gyvenime yra investicija į mokėjimą valdyti savo mintis ir emocijas. Nes sėkmingi santykiai tai mintis. Finansinė gausa tai mintis. Sėkminga karjera tai mintis. Net jūsų grožis yra jūsų mintis. Jūsų savivertė, jūsų nuomonė apie save tai mintis. Ar savo gyvenime jaučiatės laimėtojais ar pralaimėtojais? Irgi jūsų mintis. Tai mintis, kurios atsiranda jūsų įsitikinimų, taisyklių ir nuostatų dėka. Primenu daugam žinomą frazę. Jūs esate tuo, ką galvojate. Tai, ką galvojate dabar, kuria jūsų rytdieną. Ką jums reiškia? Žinomas Fordo pasakymas, jei tikite, kad pajėgsite, esate teisūs. Jei tikite, kad nepajėgsite, taip pat esate teisūs. Apie ką jį jums? Ką jūs renkatės? Žmogus daugybę kartų per dieną savo mintimis kūrė, stiprina, motyvuoja save arba naikina. Mintis keliančios abejones, nuvertinančios, gąsdinančios, naikina mane. Jos sukuria negatyvius įvykius ir nepageidaujamas situacijas mano gyvenime. Bet jūs galite išmokti tvarkyti su jomis ir pradėti tikėti tik tomis mintimis, kurios jūs augina, kurios veda link tikslų, link gyvenimo, kokio linkiu aš savo. Dažnai manęs klausia, iš kur tos mintis? Atsakau paprastai, pritardama Antuanui de Saint-Exupéry. Visi mes kilę iš vaikystės. Būtent iš ten ir ateina tos mintis, kurios šiandien už mane apsprendžia mano savijautą ir poelgius, kurios šiandien už mane nugyvena mano gyvenimą, nes aš jaučiuosi ir elgiuosi taip, kaip jos sako. Taigi tos mintis tai išmoktų taisyklių ir sunkių išgyvenimų bei trauminių patirčių, kurių neperdirbome ir tarsi užstrigome jose rinkinys. Ir jei aš tai pradėsiu suvokti, aš jau galėsiu leisti savo bent pradėti abejoti tomis mintimis, kurios mane bara, gąsdina, kaltina, kritikuoja, neleidžia nieko daryti, neleidžia vertinti savęs. Ir jeigu aš jau pradėsiu abejoti jomis, aš galėsiu bandyti jas keisti. Mano pagrindinis palinkėjimas jums yra, tai linkėjimas suvokti, kad jūs ir tik jūs patys galite rinktis, kokiomis mintimis kursite savo gyvenimą. Tik mokantis kontroliuoti savo mintis žmogus pasieks visų aukštumų, į kurias save veda. Labai kviečiu
jungtis į praktinį seminarą, kuriame mokysimės tvarkyti su mintimis, statyti į vietą tuos kažkada išorėje mums buvusius labai svarbius žmonės, kurie tapo dabar vidiniais kritikais ir stabdo mane mano gyvenimui. Mokysimės uždarinėti praeities geštaltus ir būti laimingais, nors ir netobulais. Tad sakau, iki pasimatymo.